Susirinkite iš spintelių visas turimas česnakų atsargas. Susiraskite kokį aštrų medgalį, o aplink save apsiberkite druskos apskritimą ir iš giliausių stalčių traukite lauk visokius ypatingoms progoms saugomus sidabrinius įrankius. Turbūt jau supratote, jūsų laukia pasimatymas su vampyrais. Čia Lituanikon komandos podcastas Fantastiškai beprotiška, kurį vedu aš, Rūta Miškinytė, ir mano kolegė Eglė Jankauskaitė. Šį kartą su mumis kalbasi Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto profesorė dienomis, vampyrų ir vampyrių gerbėja naktimis Natalija Arlauskaitė ir Lietuvos literatūros ir meno archyvo vyresnysis specialistas, istorikas, tarpukario vampyrų ieškotojas Audrius Dambrauskas. Skanaus klausimuose. Tai pradėti norėčiau nuo vampyrų sąvokos. Įdomu, kas tie vampyrai yra, iš kur jie atsirado, ar tai yra krikščioniškos mitologijos dalis, ar tai yra galbūt pagoniškos kažkokios iki krikščioniškos mitologijos kūrinys. Kaip jie tokie atsirado ir kodėl žmonėms jų reikėjo? Aš pats taip prisipažinsiu, kad man pačiam gal nėra labai aišku, kas yra tie vampyrai ir kaip juos visus sumauti tuos skirtingus vampyrus į vieną krupalį, bet kokiu atveju tai yra kažkokios tai mirusios būtybės prisikėlusios gyventi, ar tai kažkokios dvasios, kurios turėtų būti ne šiame gyvųjų pasaulyje, bet jos egzistuoja čia ir kažkaip tai lanko, kartais gazina, kartais padeda, kartais numarina gyvuosius žmonės, su kuriais jos bendrauja. Ar tie vampyrai su krikščionybė siejami būtent, tai ne, iš tiesų tos visos legendos yra gana senos, iš įvairiausių šalių jų galima rasti, ir Australijoje, ir Pietų Amerikoje, ir Afrikoje, ir Europoje, ir Kinijoje, ir taip toliau. Tai ir žymiai senesnių, ir graikų antikos ten mitologijoje kažką galima rasti ir panašiai. Tai vienu žodžiu, jos egzistuoja jau ten, kur nei ta krikščionybė nei nekvėpėjo, nei kada jie kvėpėjo. Tai ne visi vampyrai tikrai bijo šito švesto vandens ir kryžiaus, nes dauguma jų gyveno tada, kai jo nebuvo ir jo, arba jo net nematė. Kaip pavyzdį, gal aš čia porą pasirašiau tų įdomesnių, vienas pavyzdėlis iš graikų mitologijos yra Empusa, keičianti savo pavidalą moteriškui graikų mitologijos tokia kaip ir būtybė, kuri vilioja, apsvaigina savo išvaizdą vaikinos ir vienu žodžiu iš jų geria po to mintant. Jais, tais vyrukais ir rašytiniai šaltiniai jau mini ją 5 amžyje prieš Kristų, na, ir kodėl čia Empusą tą būtent pasiėmė, todėl, kad Fridricho Vilhelmo Murnau filme Empusą tai yra tas laivas, kurio grafas Orlakas keliauja į Angliją. Pavadintas originaliam Bremo Stokerio Drakoje, tai buvo Demetra film, Demetros laivas, kur žemdirbystės dėja, tai gal čia, sakyčiau, geriau pataikyta buvo su pavadinimu laivo. Su Empusa ar su Demetra? Su Empusa. Su Empusa. Bet šiaip tai ne šitie vampyrai mums rūpia. Nu, mes tie vampyrai, kurie ten kažkokios dvasios kažkur vaikščio po pasaulį ir geria laikas nuo laiko kraują, tai žinoma jų yra, bet vampyrai, kurie mus pradėjo dominti, jie visiškai kitokie, tai vampyrai, kurie būtinai kerta kažkokią kultūrinę ribą. Nes tie vampyrai, kurie gyvena savo bendruomenėje ir ten po truputėlį pagerinėja kraują, dvasią, gyvybę ir tar ką nors, tai bendruomenės tarsi viduje ir susitvarko su jomis. O bėda prasidėjo tada, tokia modernybės bėda prasidėjo tada, kai vampyrai pradėjo nelegaliai keliauti. Ir tikriausia, vampyrai yra tokie
Jos galima skaityti kaip tokią istoriją apie nelegalius migrantus. Na, pavyzdžiui, kai Drakula atkeliauja į Angliją iš Transilvanijos, atkeliauja karste, slapta, kirsdamas jūrą, negandas, vos įveikdamas ją, ten daug, kad visokių bėdų įvyksta. Na, ir tai iš dalies yra istorijos apie tai, kaip mus gazdina susitikimas su, ne vien su svetim šaliais, bet su tokiu radikalu, su kitoniškumu, kurį mes laikome radikaliu, kuris mums atrodo va, toks labai labai keistas ir va štai tada, šiaip būt tik tai tada vampyrai mums pradeda rūpėti kultūriškai mums, tai aš turiu minti tokioje plačioje teritorijoje, apimančia visą, ir čia svarbu pabrėžti, kad visą Europos žemyną, nes čia ir pietus, ir rytai, ir pakraščiai į vakarus, ir šiaurė, viskas apimama, ir visi vieni apie kitus masto kaip apie svetimus vampyrus, kurie čia tuoj pat atkeliaus pas mus ir ką nors pas mus čia užgrobs. Man atrodo, čia toks svarbus dalykas, nes kraugerių visokių pilna, bet ne visi kraugeriai mitologiniai mums rūpia ir pasidaro tokiamis kultūrinėmis bacilomis, aplink kurias mes priauginame pasakojimų, fantazijų, baimių ir panašių dalykų. Tai čia gal ir yra tas vampyro fenomenas, kad jie iš esmės egzistuoja daugiaus vaizduotėje ir jie yra pasivokti iš tos folklorinės kultūros, kažkas yra pavokta iš jų, kažkas yra palikta, jie ten gal yra žymiai įvairesni negu tie literatūriniai konsoliduoti vampyrai, kuriuos mes visi žinome, kuriuos mes matome ir už kuriuos mes dažnai mokame didelius pinigus. Kalbant apie paribį, šiaip visai įdomu, aš čia kaip tik prieš mūsų pokalbį perskaičiau knygą vieno tokio lenkų tyrėjo Lukašo Kozako apie lenkiškus vampyrus. Ir tenais yra iš esmės šaltinių kažkokia rinkinys ir etnografija ir vampyrai net žiniasklaidoje, nes nu, ten žodžiu buvo truputėlį tokia, sakyčiau, net galvų kapojimo lavonams epidemija ankstyvaisiais naujaisiais laikais Lenkijoje. Tai tam tikra prasme, ten irgi pasimato, kad netiekta riba gal teritorinė, bet kažkuria prasme riba tarp gyvybės ir mirties irgi toksai, nežinau, paribio kaip ir klausimas yra. Aš čia kaip tik turėjau pasiruošusi antrą klausimą, tam tikra prasme jisai susijęs yra su teritorijomis, kažkuria prasme su ta mano minėta knyga, tai atrodo, kad tie vampyrai kuriuos mes žinome iš pop kultūros, kažkokiu būdu joje atsidūrė tarsi iš rytų Europos. Na, kaip jūs, Natalija, ir minėjote, iš Transilvanijos čia va Drakula atkeliavo, tai aš lyg ir norėjau klausti, kas su ta rytų Europa yra ne taip, kad būtent iš jos pasigavo šitą visą baisybę vakarai ir sukūrė tuos vampyrus. Tai čia turbūt ne su rytų Europa kažkas ne taip, o su įsivaizdavimo, kad yra kažkas mūsų, bet ne visai mūsų. Na, pavyzdžiui, Lietuva ko puikiausiai irgi atlieka vaidmenį to svetimo europiečio. Nu, ką mes čia bepaimtume, arba ten Merime Loki mes paimtume, arba va, dabar Kino pavasaris rodo filmą, animacinę, aš jo nemačiau, bet skaičiau komiksą, pagal kurį jis pastatytas, jis vadinasi Vampiriukas, o komiksas yra apie vampyrą Ferdinandą. Tai vampyras Ferdinandas yra lietuvis. Daugiau ten nieko lietuviško siužete nėra, bet porą kartų pakartojama, taip pat, kad jis iš Lietuvos yra. Ir tas pasakojimas apie kilmę iš lyg tai savos teritorijos, bet keistos teritorijos. Jis visą laiką atsikartoja. Yra ta žymioji istorija apie tai, kaip susirinko Mary Shelley, poetas Shelley, Byronas ir jo gydytojas Polidoris ir kaip jie susigalvojo
varžybas, kas sukurs baisesnę siaubingą istoriją ir galiausiai Polidoras parašė istoriją apie vampyrą iš Graikijos. Ir tai yra istorija apie Graikiją, bet vampyras Britas yra. Ir idėja tada yra viso pasakojimo, štai atvyksta lordas, kuris labai panašus į patį Byroną į Graikiją ir galiausiai paaiškėja, kad štai jis yra vampyras ir jis kanda gražiai Graikijai ir paverčia ją irgi vampyrę. Ir istorija tada gaunasi apie ką? Istorija apie tai, kur yra sava Europa ir kur yra svetima Europa. Ir štai vat sava civilizuota, jinai atvyksta į tokį tarsi tolimą kraštą, kuris yra vienu metu ir europietiškumo esencija ir lopšys, bet kita vertus toks tam britiškajam europiečiui vieta, kurioje viskas svetima, egzotiška, keista ir panašus dalykai vyksta. Ir tada ir pats įkandimas ir pats susitikimas su tuo keistu egzotišku kūnu iš esmės ir reiškia išbandymą, kur baigėsi savoji, tarsi įprastoji teritorija ir kur prasideda svetima ir kiek jos gali koegzistuoti. Ar tai visada konfliktiškas santykis, ar tai santykis, kuriame apskritai įmanomas kažkoks, nežinau, sutarimas arba meilė, kad ir kaip ją pavadinsi. Tai vat, tas kultūrinis pralaidumas, jis visą laiką yra vampyriškų pasakojimų centre. Nesvarbu, ar vampyras atvyksta iš Britanijos, ar vampyras atvirkščiai atvyksta iš Transilvanijos, arba kaip Ferdinandas iš Lietuvos. Tai bet kokiu atveju tai visada pasakojimai apie kultūrų susidūrimą arba bet kuris tiesą sakant ne tiek pasakojimas ne tiek apie kontaktą, kiek apie kontakto baimę. Tai štai va dabar mes susitiksime ir kam nors iš mūsų bus blogai. Kažkas iš mūsų praras gyvybę, tam savitumą, normą, įsivaizdavimą apie tai, kas yra norma ir panašius dalykus. Tai taip, todėl visą laiką yra teritorija kažkaip kultūriškai skirstoma į savą ir jau ne visai savą. Ir gaunasi, kad europietiška literatūra pirma, o paskui daugybė kultūros formų pagamino savo tokį vidinį orientalizmą. Pagamino tokius vidinius rytus, kuriuose kurie išbando mūsų tikrųjų europiečių normalumą ir paprastai tokie pasakojimai pasibaigia to norminio suvokimo apie save įtvirtinimu. Tai va tie rytai arba vidiniai rytai atmetami, o štai mes dabar gyvensime kaip gyvename. Nuvainikuosime arba visgi nužudysime kraugerį ir bus mums viskas gerai. Aš čia mūsų klausytojams tik tais noriu atkreipti dėmesį, priminti, arba kurie nežinojo papasakoti, kad to legendinio savaitgalio metu, apie kurį kalbėjo profesorė Natalija, gimė ne tik tas... Na, kaip gimė? Iš dalies gimė tas modernusis vampyras, bet taip pat ir Viktoras Frankensteinas sukūrė savo monstrą. Tai čia toksai įdomus faktas tiems, kurie to nežinojo. Aš žinau, čia gal tęsiant taip tą temą, tai apskritai pats Bremo Stokerio Drakulas, tikriausiai vienas populiariausių perskaitimų yra tas reverse kolonializmas, atgalinis kolonializmas, kai iš tiesų tuo metu 19 amžiaus pabaiga Didžioji Britanija, stipri kolonija, stipri imperija su savo kolonijom ir taip toliau, neša visiems mokslą ir šviesą ir čia atvažiuoja kažkoks karste juodulys vat iš neaiškių Karpatų ir pradeda skleisti terorą visame Londone ir čiulpti varšų britų kraują, na, taip sakant, blogiausias košmaro įsispildymas to meto visuomenėje, nes įprastai tai buvo jų darbas, važiuoti kažkur ir čiulpti ten vietinių kraujų. Tai
toksai perskaitimas, na ir kaip jį, aišku, galų galia tą Drakulą įveikia, na, įveikia su visa civilizacijos, modernizacijos, britiškos, taip sakant, pagalba, aplinkia jį su traukiniais, gebsti žmonių gyvybės su kraujo perpilimu tuo metu dar visiškai naujovė ir taip toliau, ir taip toliau, na, tai Taip, sako, galima įveikti tas tamsiasias jo jėgas. Ir jeigu pažiūrėtumėm šiaip iš tokių gal archeologinių ir etnografinių pusių tos vampyrų realių neva, fenomenus, tai pažiūrėtume, kad visą pamatytume, kad gan dažnai būdavo tai susijęs su kažkokiais pokyšiais, ateinančiais baimėmis, na, teko skaityti čia tokį straipsnelį apie keistus visokius netitinkančius tokių, kurios turėtų būti palaidojimus archeologinius, archeologiškastus Airijoje, tai sako, kad labai daug tokių atsiranda, kaip, pavyzdžiui, pradės kverptis krikščionybė ten, vyksta kažkokie pokyšiai. Taip pačioj Lenkijoje, tavo minėtoj knygoje, matome, kaip vampyrai atsiranda tada, kai kokia nors cholera tuo pačiu metu plūsta, maras, panašiai, ar netgi kai atšala oras, netikėtai labai smarkiai, na. Lietuvoje tikriausiai panašiai, 27 metais, kai pastato radiją paleidžia ir pirmą kartą Lietuvoje ir būna labai šaltas pavasaris, žmonės sako, kad čia radijos antenos pritraukia tą šaltį, matyt, kaip vampyrai traukia kraują ir sako, kad jau atsiranda visokiausia gandai, kad ten Italijoje, Vokietijoje jau verčia tas antenas žmonės neapsikenti ir panašiai. Galų gale, kur mes dabar gyvename, kaip lengva kažką įbauginti, ar tai tis pačios koronos pandemijos klausimais, ar jau nebe taip jau baisiai atrodančios toj koronos pandemijos laikais, ten kokių nors Sirijos pabėgėlių klausimais ir panašiai, ir užgimdyti krūvą baimį ir gandų tuo pačiu metu. Pavyzdžiui, galima prisiminti, kas atsitinka paskui Drakulos perinterpretavimams visokiems ir literatūriniams ir kinematografiniams. Pavyzdžiui, yra toks gan ekstravagantiškas filmas, kurį pastatė kanadiečių režisierius Guy Madden, jo vardas yra. Ir filmas vadinasi Puslapiai iš mergelės dienoraščio. Ir jis toks yra, turi daug įdomių dalykų, jis yra stilizuotas kaip nebilus kinas, tai ir baletas tuo pat metu. Ir tai pirmiausia baletas Vinipego trupės, o tada jau tapęs filmu. Bet ten yra įdomus dalykas, yra tokia pradžios atkarpa, kur yra tokia nebiliam kinui būdinga animacija. Tiesiog rodoma, kokiu būdu, kas juda pirmiausia ir dvieje. Ir situacija yra apibrėžiama kaip invazija, jinai taip ir rodoma rodiklėmis tokiamis judančiomis, invazija į Didžiąją Britaniją ir pagal rodiklių kryptį mes suprantame, kad tai invazija iš praktiškai iš Rytų Europos, nes būtent ten tos rodiklės prasideda. Ir mes galime galvoti, kad čia yra vėlgi tokio socialinio nerimo išraiška, nes filmas padarytas tada, kai prasidėjo ta pirmoji didelė banga Rytų Europos migracijos į Didžiąją Britaniją, 90-ųjų, ten jau pasistumėjus jiems šiek tiek. Ir vampyriniai filmai labai dažnai yra išraiška socialinio nerimo kažkokio, kuris dar neturi kažkokio aiškaus labai įvardyjimo. Ir vat jis įgauna tokias keistas formas, nors kaip tik filmo atveju yra įdomu dar ir tai, kad ten toks miksas gaunasi dėl atlikėjų ypatumų, kad ta invazija suvokiama vienu metu kaip toks užkratas iš Rytų Europos, bet kartu ir užkratas iš Azijos. Tai, žodžiu, drebėkit visi baltieji, nes čia vyksta vampirizmo invazija iš tokios jau beveik neapibrėžtos teritorijos. Bet tai kaip įdomu, čia aišku, taip gal keistai išsireikščiu, bet tų visokių svetimo baimių tai įvairių būdavo ir daug maž tuo metu vis tiek, na, ir rasizmas ir viską, tai maždaug tų, kurių negalima apibrėžti, na, odos spalva, apibrėžiama kitokiais įvaizdžiais tarsi.
Šiaip kalbant apie įvaizdžius ir vaizdinio pokyčius, norėčiau pasiteirauti jūsų pašnekovų apie tai, kaip keitėsi tas vampyro įvaizdis, vaizdinys tiek literatūroje, tiek kine nuo to, kai jis tenais atsidūrė, iki to, kaip mes šiandien jį matome. Na, aš taip, aišku, čia mano spėliojimai daugiau vis tiek, bet kai vampyrai atsidūrė literatūros akiratė, tai vis tiek, na, buvo gotika, romantika. Aš taip pat esu skaičiusi ir man šita mintis visai įstrigo vienos tokios mokslininkės, kad gotika yra tarsi, na, romantikos išvirkščioji pusė. Žodžiu, na, ir tie vampyrai, kaip mes čia kalbėjome, tapo kažkokių baimių, kurios, na, visiškai buvo tarsi pagrįstos atspindžių, bet tikriausiai laikui bėgant ir vystantis tai populiariai kultūrai, na, keitėsi tiek, kaip tie vampyrai atrodo, tiek, ką tai, kaip jie atrodo, išreiškia ir simbolizuoja, kol šiandien, na, turbūt tie vampyrai yra tokie tarsi, nežinau, kaukės, klaunai, na, nesišaipant, bet tiesiog tokie piešinėliai. Tai va, tai noriu paklausti apie tą įvaizdžio kaitą. Man atrodo, kad dabar vampyrai dažniausia pasirodo kaip išraiška nerimo susijusios su dviem dalykais. Su migracija, apie kurią mes čia jau šiek tiek kaip ir kalbėjome, ir su reprodukcija. Ir abiem atvejais pakankamai ryškiai. Taip pat apie migraciją galima pačiais įvairiausiais būdais šnekėti. Pavyzdžiui, jeigu mes prisiminsime, prieš dabar jau 10 metų Tomas Alfredsonas, švedas, padarė filmą Įleisk mane. Ir tai filmas iš esmės apie atvykėlių baimę Švedijoje, apie migrantų baimę, kuris būtent dėl to, kad tai yra filmas toks ne viena rūšės, ne gryna žanris, jis dar kartu yra ir filmas apie augimą, brendimą. Tai toks dar ir bildungs romanas. Susitinka du paaugliai, paaiškėja, kad vienas iš jų yra vampyras. Nieko čia tokio. Ir va, tas normalizavimas, brestant, augant, susidraugaujant, tai yra viso filmo esmė. Man atrodo, kad pats pagrindinis dalykas, aplink kurį visą laiką sukasi vampyriniai filmai, tai seksualumas ir reprodukcija. Ką galima kasti, ko negalima kasti, su kuo galima turėti šitą kvazį seksualinį kontaktą, su kuo negalima, kaip reprodukuojasi vampirizmas, iš kuris atsiranda ir ką jis išvirsta, kaip jis išlaikomas. Man atrodo, kad šitos temos yra ko neesminės ir man atrodo, kad jos dar labai ilgai bus brandolys vampirinės vaizduotės. Na, kai atsiranda tas pirmasis žymusis filmas su Bela Lugoši, Drakula, taip pat atsiranda visokiausių vedinių filmų, kurie papildo tarsi šitą filmą arba pratęsia šitą filmą. Ir taip pat atsirado Drakulos duktė. Drakula pradėjo turėti šeimą labai sparčiai, skubiai, masiškai. Ir ta Drakulos duktė paaiškėjo, kad ne šiaip jinai Drakulos duktė, bet jinai dar turi geismų visokių nepageidaujamų. Tai kaip Drakula turėjo nepageidaujamų geismų, tai ir jo duktėjų turėjo. Tik tai jie dabar buvo nukreipti kryptim neįprasta ir ten yra tokia užuomina, yra vienas iš epizodų, kai Drakulos duktė atsiveda iš gatvės merginą ir viskas ties jos artėjančiomis lūpomis prie merginos kaklo, viskas ir pasibaigia. Bet mes suprantame, kad tokiu būdu per vampyrinę vaizduotę geismo formos, kurios neturi savo tokios kultūrinės normos, įgauna vietą, jos tampa matomos. Ir tada labai įdomu, kas atsitinka su Drakulų bendruomenėmis ir šeimomis, kaip Drakulos apauga giminaičiais ir ką tada giminystės ryšiai tokiais atvejais reiškia. Ir turbūt čia toks vos necentrinis dalykas yra pirma romanas, o tada jau ir filmas Interviu su vampyru, kai paaiškėja, kad šeimos yra, Drakulos, ne Drakulos, vampyrai,
yra tokios būtybės, kurios nebūtinai gyvena vienos pilyje ir ieško svetimo kraujo, bet gyvena bendruomenėmis, šeimomis, draugystėmis, sutarė, nesutarė, yra priešų, yra savų. Ir tada labai įdomiai, žinoma, pasisuka visą kalbą apie tai, o kas yra giminystės ryšys ir kas yra nuosava šeima. Ir pasirodo, kad vampyrų atveju tai toks šmaikštus tikriausia dalykas, kad ryšys vis vien kraujo, bet nebūtinai tas, kuris paprastai taip vadinamas. Tu gali pasidaryti kraujo ryšį tokio negudrios operacijos būdu. Ir gali turėti tokiu būdu vaikų, nes interviu su vampyro personažai turi mergaitę ir jinai tampa tokia labai svarbi visos istorijos dalimi. Ir vampyrų šeimos pradeda augti, gyvuoti ir bendruomenės vampyrų pradeda gyvuoti. Ir iki tiek pradeda gyvuoti, kad, pavyzdžiui, nesenas australų filmas, kur, tiesą sakant, aš nežinau, kaip jį normaliai versti į lietuvių kalbą, nes jis vadinasi What We Do in the Shadows, nežinau, kaip jis buvo. Man atrodo, ką veikiam šešėliuose taip išvertė. Taip, tarkim, jo, tegul būna taip, pavadinkim jį taip. Tai tengi yra tokia istorija apie vampyrus, kurie jau tokie keistuoliai. Keistuoliai, grupiokai, butiokai iš įvairių amžių atėję, tapę įvairiais amžiais vampyrais ir vat jie sprendžia problemą su gyvenimo, kaip jie apskritai gali būti kartu, kaip jie gali būti nuomuotis, ką jie gali atsivesti, ko jie negali atsivesti. Ir man atrodo, kad čia vat toks vienas svarbiausių linijų pasakojimo apie vampyrus, apie skirtingas seksualumo, reprodukcijos ir šeimos vizijas, apie jų formas ir apie vienas svarbiausių dalykų normos užginčiajimas. Užginčiajimas įsivaizdavimo, kad yra viena vienintelė norma ir jų vaizdinių dauginimas. Ir čia tikriausia tokia labai svarbi, jeigu taip norėtume pasakyti, solidžiai tokia kultūrinė funkcija, kultūrinė paskirtis šitų pasakojimų ir siužetų. Mes abu su Natalija tokie filmų nerdai tikriausiai esam. Nors man asmeniškai atrodo, kad kinas be abejo padarė tikriausiai didžiausią įtaką netgi vampyrų įvaizdžiui populiariojo kultūro, ypač Bela Lugosi tas vaizdinys, bet kino filmai dažniausiai vėluodavo, man atrodo, su tuo įvaizdžiu, kaip tos įvaizdžio kino sufirmuotų porą tokių pavyzdžių galima duoti pačią vampyro stačią apykaklę Bela Lugosio, kuri iš tiesų atėjo iš teatro, nes ten už tos apykaklės slėpdavosi kablys, kur kabino virvė ir jį nuleisdavo į seną. Na, ar tas pats tikėjimas, kad vampyra sunaikins dienos šviesa, kuris iš esmės gimsta Nosferatu tikriausiai filme Murnau, ir kuris labai yra toksai simboliškas, nes filmus reikia žiūrėti tamsoje, o tu iš kino teatro tamsos, po to iš vampyro karalijos gali išėjti iš šviesą dienos ar panašiai. Bet patys tie kino įvaizdžiai, ypač iki 20 amžiaus antros pusės, man atrodo, liūdnoki ir ypač žiūrint tuos folklorinius kažkokius vampyrus, tuos būtent senuosius pasakomus, kurių daugelis liko nerašyti, nurašyti, ar netgi tuos pačius vampyro literatūrinius vaizdinius, kurie jau buvo tapo populiarus 19 amžiuje ir plito tuo metu irgi gan greitai. Pavyzdžiui, tas pas Viljamo Polidorio 1819 berods The Vampire įkvėpė krūvą panašių kūrinių į save ir tais pačiais metais Amerikoje publikuojamas The Black Vampire, kur pirmą kartą atsiranda vampyras juodaodis, ten buvęs vergas, pakyla jis iš kapo ir eina savo vergvaldžių vienu žodžiu skriausti, tai
filmams iki to buvo labai, labai toli, tik tai Blackula su Black's Exploitation visų judėjimų 7-8 dešimtmetį atsiranda ten ar panašiai. Na, no, jau visas tas folkloras, kur vampyrai yra tikrai vampyrai vaikščiantis numirliai ir panašiai, iš ko sėmėsi Bremas Stokeris, Polidoris ir kiti įkvėpimo, tai ten dar įdomiausių dalykų galima rasti, na, kaip tik šiandien dar begooglinimą skaičiau apie tokį serbų etnologą, tu aš pasakysiu jo pardę, Tatomir Vukanovič, kuris aprašė labai keista Serbijai, tarp Serbijos romų, sklindančias legendas apie vampyrus moliūgus ir vampyrus arbūzus. 20 amžiaus 4 dešimtmetį jis čia prašė, tai maždaug kaip palieki per ilgai gulėti moliūgą ar arbūzą, sako maždaug 10 dienų, tai jis tam pradeda atsirasti kraujo pėsakai kažkokie prie jo, jie pradeda burksti, župiktis ir gali įkasti ir panašiai. Visi žinom, pomidorų žudikus, tai čia tokia įdomesnė versija, ne va, iš realybės moksliškesnė, po to Terry Pratchettas tai pasigavo ir padarė vieną iš Discworld knygų su tokiom panašiom vampyriškom legendom, tame tarp ir šitą. Man įdomu, kas yra vampyras šiandien, nes šiandien labai yra skirtingų tokių interpretacijų apskritai. Aš šiaip nesu gal filmų nerdas, bet kartais pasižiūriu kažkokių tai vizualinės medijos kažkokios. Tai va, ir mano mėgstamiausia apie vampyrus yra turbūt Helsingo tokia anime serija, kuri ten jau 10 metų po seriją per metus. Ir tada yra Castlevania kitas toksai ir kitas, kurio aš nelabai mėgstu, tai buvo Twilight, kuris irgi toks labai naujas. Ir man labai įdomu, kad na, medijose, nu, filmuose, ypač serialuose, filmuose, vampyrai būdavo iki visai neseniai nu, labai taip monotoniškai gana vaizduojami jie buvo monstrai. Būdavo dažnai ir kažkoks kontraktas su šetonu ir būdavo kažkokios tai... Na, kraujo gerimas buvo tikrai ir buvo visi tie atributai, kurie prieštarauja likti gerai moraliai mūsų. Ir vampyras būdavo, nu, jeigu jis galėdavo mylėti, tai buvo išimtis kažkokia. O su Twilight kažkokia visiškai kitoks supratimas atsirado ir man įdomu tas jūsų, Natalija, paminėtas skaitimas vampyriškų pasakojimų, kad tai yra apie kažką uždrausto, kažką tai, kas prieštarauja moralės normoms. Man įdomu, kas ten, nes ten taip atrodo viskas, nu, tradicionalistiškai net. Kur Twilight įsipaišo į šitą bendrą mūsų įsivaizdavimą apie vampyrus? Nu, čia bus dabar baisaus prisipažinimo akimirka, aš nežiūrėjau Twilight. Tai apie šitą aš jums nieko nepasakysiu, bet su vampyrų meilėmis ir romantinėmis meilėmis, tai čia sena istorija, tiesiog mes su jumis radikaliai skirtingų kartų, tai jums Twilight jau toks senokas reginys, o dar buvo Buffy vampyrų žudikė. Tai vat Buffy vampyrų tikė yra vienas iš tų serialų, kuriame romantinė meilė tarp vampyro ir gyvosios, mirtingosios merginos tapo įmanoma. Ir šita fantazija apie intimų ryšį, tvirtą intimų ryšį arba gilų intimų ryšį, nebūtinai amžina, bet visien, su tuo, kas yra suvokiamas iš pradžių kaip neįmanomas meilės, jausmų, geismo objektas. Tai čia va tai, kas atsikartoja ir po truputėlį normalizuojasi. Aš nežinau, gal jūs man padėsite, bet aš niekaip negaliu prisiminti filmo pavadinimo. Man atrodo, kad tai buvo kažkoks ispanų filmas, kurio siužeto dalis buvo ta, kad štai yra pora,
Ir staiga mes sužinome apie tai, kad jinai gyvoji mirtingoji, o jis vampyras, ir sužinome tik tai todėl, kad jinai siaubingai pradeda rūpintis, kad jo kraujo atsargos, jinai pabaiga šaldytuve. Nu, maistas baigėsi po truputėlį. Ir dabar reikia kažkaip skubiai suorganizuoti naują porcija, jie iš ligoninių kažkaip ten gaudavo. Ir gaunasi, kad tai tampa, kitoniškumas tampa būtinė problema. Ir tai tikriausia kažkoks toks labai svarbus pokytis. Nu štai, mytybos įpročių, ten skonio ir taip toliau. Tai, o meilės ten savo vaga kažkaip juda. Man atrodo, čia kažkoks toks bendras procesas. Iš dalies mes apie tai jau truputėlį net ir šnekėjom. Tai kitaip tariant, galima sakyti, kad Twilight tiesiog tęsia tą Buffy Vampire Slayer tradiciją, kur tik tai šiek tiek tai dar tie vampyrai nupoliruoti lyg tai, kad dar tokie geresnė. Jūs geriau žinot. Aš tai Twilight'o tik tai filmus, aišku, matęs kažkada senai ir nelabai rimtai juos žiūrėdamas. Bet man atrodo, kad ten iš tiesų, kai mes kalbėjom apie baimės vampyro, tai ten iš esmės baimė yra nebe vampyro, ten baimė yra tos pilkos vidurio Amerikos kasdienybės ir vampyras yra įsigelbimus, kurio tu nori, turi, jis yra svajonė, tu jo gviešiesi. Pasikeičia šiek tiek baimės. Ar kalbant apie tas pačias baimės ir šiuolaikinius vampyrus, tai žiūrinėjau, kada buvo čia paskutiniai kokie nors tai gyvo gyvenimo vampirizmo incidentai Europai nuskambėjo, tai vienas paskutinių mano rastas buvo 2004 metais Rumunijos pietuose kažkokiam ten mažam kaimelyje numirė vienas senolis jau 76 metų, nebeprisimenu ten vardo pavardės, 2003 jis pabaigojo pačioj numerį, o 2004 jis išgarsėjo, nes po poros mėnesių nuo jo mirties giminės pasakė, kad mato, jis ateina naktimis pas juos grįžta, vaidenasi ten. Nu, tai jie ten išgeria šiek tiek, išsikasė jo tą kūną, išpjovė širdį, sudegino, pelenus susibėrė kažkiek tai su vynu ir kartu vienu žodžiu išgeria. Ir kodėl ta istorija nuskambėjo per visą žiniasklaidą, kur gal nelabai jį turėjo, nežinau, tuo metu nuskambėjo, tai aišku, todėl, kad tuo metu Lietuva ir krūva draugių įstojo į Europos Sąjungą ir Rumunija taip pat norėjo ją įstoti ir pakartojo, kad mes vis dar, ne, tuo metu netitiko den kriterijų, bet pakartojo, kad mes norime ją įstoti ir tada štai tokia istorija, vampyrai, Rumunija, žmonės iškasami, deginami vienu žodžiu, kokie prietarai ir žiūrėkite, jie nori pas mus ateiti, ne? Rumunijos valdžia ten tyrė, taip kitko, tą incidentą ir rimtai, na, kaip žinia, atėjo po trijų metelių, 2007-aisiais. Tos baimės ar kažkokios yra, o filmuose, sakyčiau, netgi grįžtama labiau prie to folklorinių vampyrų įvaizdžio, tų gyvųjų numirėlių, kur iš tiesų tie žmonės, na, čia vampyras vėlgi vaidenosi į savo giminaičią, ne todėl, kad jis norėjo kažko blogo, todėl, kad jis norėjo pranešti, kad jam yra blogai, jį reikia ten, nu, žodžiu, palaidoti normaliai, nužudyti, jis negali išeiti į dangų, po mirtinį gyvenimą. Taip ir seniau tų folklorinių visokių vampyrų, jiegi atsikeldavo ten kartais iš to kapo, naidavo pas savo buvusią mylimąją, padėdavo jai namų ruošoje, malkas paskaldydavo, kartais netgi ko vaiką būdavo galima su tuo prisikėlusiu savo mylimuoju, taip sakant, susilauk dar vieną ar panašiai. Man atrodo, ta įvairovė vampyrų didėja ir tai yra labai gražu ir tikslingiau šiais laikais. Kalbant apie įvairovę, norėčiau užduoti klausimą pašnekovams apie vampyrus ir kitas pabaisas. Vampyrų santykis su kitomis visokiomis baisybėmis. Vėl aš grįšiu prie tos savo knygos, nes aš neseniai perskaičiu ir man kažkaip daug pavyzdžių iš jos ateina į galvą. Tai, na, tai iš ko gal kažkuria prasme yra kildinami vampyrai, šiandien būtų laikoma gal ten tais pačiais zombiais ar ten, nu, kokiais nors kitokiais nemirėliais. Žodžiu,
tai yra gan panašu, bet vis dėlto šiandieną tai, kas tapo, tai, kas pavirto vampyrais, nu, gan radikaliai skiriasi nuo to, kas yra zombiai ir turbūt skiriasi ir tų monstrų kažkokios funkcijos, ten popkultūra, kine, visa kita. Tai vat aš norėčiau jūsų ir pasiteirauti abiejų apie tas monstrų funkcijas, ką jie skirtingi siaubūnai reprezentuoja ir šiaip, kodėl jų reikia mums tiek daug, ar neužtektų vat vieno kokio nors vampyro, kuris įkūnija tenais visokias, visas baimės ir užtektų. Mhm. Antropologė Mary Douglas, jinai yra parašiusi tokią knygą apie švarą ir nešvarą. Ir jinai, kodėl yra apie purvą. Ir kodėl tai antropologijos dalykas. Jinai sakė, kad ko žmonės dažniausiai bijo, nepriklausomai nuo konkrečios bendruomenės, kultūros, visuomenės formų ir taip toliau, bijo kategorijų maišymo. Bet gyva turi būti gyva, tai kas mirė, turi būti miręs dalykas, švara yra švara, purvas yra purvas ir taip toliau. Ir kai tik tai šitos kategorijos pradeda maišytis, atsiranda baimė, atsiranda siaubo visokie dalykai. Tai kai mes kalbame apie gotikinę vaizduotę, monstrus, vampyrus, zombius, vilkolakius, panašius dalykus, mes kiekvieną kartą susidurėme su kategorijų susidurimu, sujungimu, painiojimu ir taip toliau. Na, vampyrai, jie neaišku, jie mirė ar jie nemirė. Arba kokie nors vilkolakiai irgi, jie tai mirė. Tai nemirė, arba su zombiais taip pat. Nu, tai yra ne tai nemirė, bet jie tai viena, tai kita. Jie tarsi tai žmogus, tai gyvūnas, pavyzdžiui. Ir su monstrais tai tas pats. Pirmas Viktoro Frankensteino monstras, jis tarsi gyva būtybė sudėta iš skirtingų negyvų kūnų fragmentų. Ir gaunasi tada, kad mechanizmas visur daugiau mažiau tas pats. Tik tai tada gaunasi, kad visą laiką kategorijos skiriasi, kurios susipainė. Nu, vat, savo svetimo, kaip mes čia jau daug kartų kalbėjome, leistinį draudžiamą, taip tie patys reprodukcijos, seksualumo, migracijos dalykai ir panašiai. Kažkokį bandymą klasifikuoti visokias baisiasias būtybės. Padarė toks amerikiečių filosofas Noelis Carrollas. Jis parašė straipsnį tokį pakankamai įtakingą apie simbolinę biologiją visokiausių siubingų gyvūnų. Ir jis sako, kad yra du tipai tos simbolinės biologijos ir jis juos vadina fusion ir fission. Tai yra toks lydinys ir sklidinys, galima sakyti. Tai yra viename kūne kartai susilydo savybės, na, kaip tas pats Drakula arba kitos būtybės. O kai kur tos priešingos savybės arba priešingos kategorijos pasiskirsto. Nu, ir čia pirmiausia visokiausi antrininkai. Vienas geras, kitas blogas, vienas doras, kitas gašlūnas ir taip toliau. Ir tai, su kuo mes susidurėme, vat šitą visą įvairovę monstrų, zombių, vilkolakių, antrininkų, vampyrų, labai neblogai sugula į šitą sistemą, nors atrodo, kad to lydinio fusion kategorija, jinai turtingesnė, nes daugiau kažkaip visokiausių būtybių linksta viename kūne įvairiomis sąlygomis turėti skirtingas savybės, skirtingas kokybės. Man atrodo, tai labai svarbu tas mąstymas kiekvieną kartą ne vieną apie tai, į kokį pasakojimą įsipina vampyrai arba monstrai, o koks kategorijų maišymas arba koks kategorijų susidūrimas kiekvieną kartą veikia. Ir tada, man atrodo, kad mes galim pamatyti tą vėlgi tokio socialinio, kultūrinio, politinio, estetinio nerimo šaltinį, kuris visą laiką keičiasi. Ir čia yra tas
nemirtingo numirėlio kultūrinio potencialas įdomus, nes būtent todėl, kad kategorijos visą laiką, vis skirtingos kategorijos mums gali, ir jų maišymas mums gali kelti nerimą, tai vampyrai vis gyvi ir gyvi, monstrai vis gyvi ir gyvi, ir jie atrodo tokie kultūriškai paklausos ir paklausos. Aš iš visai kitos operos kažkaip per kitą pusę pažiūrėsiu. Apskritai, kodėl mes tuos vampyrus vadiname vampyrais, ar ne? Kodėl nevadiname šiais laikais strygom kokiam nors supiorais, ar dar krūvom pavadinimu, kurios tuo metu Europoje na, kažkaip egzistavo visose įvairiuose kraštuose, skirtingi tie pavadinimai. Ir vampyrai iš esmės atėjo ten 18 amžiaus tikriausiai paplito pradžioje pavadinimas pats iš vienų tokių oficialių dokumentų. Tai 1718 metais Austrijos Vengrijos imperijos ir imperijai ir osmanams pasirašus taikos sutartį dabartiniai Serbijai po Žarepce tikriausiai. Austrijai atiteko dalis šiaurinės Serbijos. Ir ten tai austrų pareigūnai, žodžiu, pastebėjo tokią keistą praktiką, tai serbų iškasti ten tuos lavonus, jog galėtų nužudyti vampyrus. Ir jie paruošė oficialius dokumentus austrai, kurie aprašė, tai 25-32 metais kažkur tai. Ir du raportai šitie vėliau tapo gan populiarūs, žinomi, Europoje nutekėjo, ten buvo cituojami spaudoje ir panašiai, ir būtent tada atkeliavo tas, žodis, vampyras tikriausiai į tokią platų jau žodyną Europos. Tai galėjo būti visai kitaip, galėjome juos visai kitaip vadinti. Ne? Ir pagal tas folklorinės pusės, na, tai iš tiesų skirtumai kartais yra labai neryškus tarptų skirtingų pavadinimų ir kas tas yra gyvasis numirėlis, zombis, kurį mes pavadytumėm ar upioras ir vampyras, nelabai yra aišku ir aiškiau žymiai tampa, kai susiformuoja kažkokios tai vat, popkultūriniai trendai, kažkokios tai aiškus jų imidžas ir taip toliau, pagal kurį galima skirti dažniausiai, va būtent iš tos jau antrinės produkcijos, iš literatūrinės, kinematografinės produkcijos, nes dabar pažiūrėjusi, ne, kas yra vampyras, tai aišku, bus vampyras, tai čia yra individualizmas. Tai yra žmogus, vienas žmogus, viena jėga, kas yra zombis, nes zombiai tai yra masė tikriausiai visų pirma. Ir Džordžas Romeras parodo, kaip ta masė elgiasi, kaip ir mes, masiškai, lėgdamas ten į kokį nors prekybos centrą, kur karaliauja zombiai. Nors aš turiu įtarimą, kad tie upiorai arba, pavyzdžiui, rusų kalboje upirbis, vampyrai, tai tas pats žodis. Tik tai pakeliavęs per kraštą. Etimologija ta pati. Ja, ja. Teko girdėti, kad ir Lietuvos tarpukariu neaplenkė ta tokia naujesnė vampyrų mada. Tai koks buvo vampyrų įvaizdis Lietuvoje ir tarpukariu ir... Na čia reikia kiek nuo anksčiau pradėti žiūrėti ir nelabai aišku yra tyrimų kažkokių tai apie vampyrus, gyvuosius numirėlius, bent jau aš nemačiau tų tyrimų, nelabai smarkiai ieškojau, bet kiek ieškojau neradau, Lietuvos folklore. Tautosakoje sakoma, matyt, todėl nėra, kad tie upiorai, taip vadinami, gyvėjami numirėlį gan vėlai pasirodo lietuviškoj tautosakoje, tik 19 amžiai jie yra kaip skoliniai tokie, visų pirma iš slavų, tų pačių lenkų, rusų, kur jų tikrai netrūko, nes vampyrai Lietuvos pašonėje puikiai veisėsi, taip sakant, Lenkijoje ir juos aprašė, tuos pačius supiorus yra aprašęs ir Adomas Miskevičius savo vėlinėse, pats siūlės, kaip su jais ten galima būtų susitvarkyti originalesnių būdų, kad ten, pavyzdžiui, ne vien tik tai reikia, galima sudeginti ir ten kuolą persmygti, bet galima nukirst, pavyzdžiui, ir kojas, kad negalėtų jis paeiti tada ir panašiai. Tai tokių atvejų buvo ir čia, vat, išminėtos Rūdos, taip pat knygos, nežinome, kas buvo bent jau pirmieji tie lietuviški vampyrai,
importuoti tikriausiai vėlgi iš slavų, net baltiškų tikriausiai nebuvo tokių vampyrų. Bet žinome, kas buvo vienas pirmųjų vampyrų medžiotojų. Ir 1892 metais šią istoriją plėtojasi Semeniškėse, berods Švenčionių rajone, tu aš susirastu. Simaniškėse, Švenčionių rajone, piemuo aptinka ant medžio pasikorusią moterį, nes tais gyvaisiais numirliais dažnai tapdavo savižudžiai, manyta, ar žmonės, kurie gimsta su dantimis vaikai ir panašiai, įdomių ten būdo visokių būdo atskirti, kas čia taps tuo gyvojų numirlių piorų. Na tai randa pakaruoklę piemuo, perdada jos sūnums ją, sūnus nori ją palaidoti bažnyčioje, bažnyčia kunigas nepriema, šventoji žemėje nelaidosim, galvoja, kur čia kitur palaidoti, pas save žemė irgi nesinori, nes bijo, kad taps vienu žodžiu piorų. Vampyrų ta jų motina ir kažkas ten jos paprotina, kaip tai jos reikia vampyrus sudoroti. Nu, tai jie susiranda kažkokį vyruką, sakoma, buvusi kareivį, kurio pavardė yra Dapkus. Na, tai pavardė jau lietuviška. Ir tas kareivis už vieną sidabrinį rublį ir bulvių maišą, žmonių akivaizdoj, nukerpa tam lavonui galvą, padeda jį prie kojų, persmeigia kuolų, vienu žodžiu, padaro viską kaip turi, jums liko tik tai pasilaidoti, taip sakant. Nu, ir aišku, po to gavęs tą sidabrinį rublį ir bulvių maišą, nueina visko, taip sakant, švest ir ten pasisako kažkokiam žandarui ir prasideda visas pasiltpulkė. Ir čia 1894 jau spauda lenkiška rašo, kad čia išteisino teismas juos, nes maždaug kapo neišniekino, nes kaip ir nebuvo kapo, nebuvo dar palaidę, tai čia nesutinka kažkas su tokiu sprendimu, kreipsis nevai Vilnių, kaimiečiai sako, kad čia, o čia kaip tik va, teismas įrodė, kad vampyrai tikrai egzistuoja, laikraštis rašo, kad čia prietarai ir taip toliau. Na, tokia istorija, kiek jį tiesos, aišku, niekas netikrinau ir vargu ar tikrinsiu, bet istorija įdomi ir toks pirmasis lietuviškas Van Helsingas, taip sakant, yra dokumentuotas. Na, o kadangi tu pati vampyrų ta tautosaka nebuvo labai populiari, tai ir Lietuvoje nebuvo labai daug kūrinių, kurie lietė tos vampyrus, jie buvo daugiausiai įkvėpti tarpukariu kažko kito. Visų pirma, tai kadangi Drakula lietuviškai nebuvo išversta tuo metu, apskritai vėlai pasirodė, bet 92 metais pirmas Drakulos lietuviškas vertimas, tai žinoma, galėjo sklisti rusiškai, kitom kalbom, bet tikriausiai daugiau jėmė iš tų būtent jau minėtų Natalijos Holivudo filmų, tiek Drakulo su Bela Lugosi, tiek Friedricho Murnau Nosferatu tuo metu nelegaliai rodyto Lietuvoje, nes jau turėjo būti visos kopijos sunaikintos, nes nebuvo gavę Bremo Stokerio licenzijos. Tiek tų pačių Drakulos dukrų ir visų kitų Universal Horror pagrinde kurtų siaubo filmų, jie buvo populiarūs, jie buvo rodomi, dažniausiai rodomi po du su kokio nors visiškai nesiaubo filmu, kad pritemti, taip sakant, ne vien vaikus ir paauglius į kino teatrus, bet ir rimtesnė publika. Ir tokie būdavo filmai ir apskritai egzistavo vampyrai daugiau vampyro idėja tokia sklaidydavo labiau nesusijusi su dažnai su kraujo geriančiam būtybėm. Vampyrais būdavo vadinami neretai žmogžudžiai, pavyzdžiui, ne vien Lietuvoje, tuo metu ir Vokietijoje buvo žymusis Düsseldorfo vampyras, įkvėpęs Friso Lango filmą M ir kitose šalyse, tai Lietuvoje taip pat. Jeigu kažką labai jau tokio kraupaus padarė, tai jie galėjo vadinti vampyrą. Vampyras, aišku, buvo iš to pačio Holivudo pasiskolintos, nužiūrėtos moteris, fatališkos, dažniausiai indoplaukės, moteris, kurios hipnotizuodavo visokius jaunus vaikinus ar vyrus savo žvilgsnių, savo elgseną ir panašiai.
Tai čia Holivudo, jos taip pat trumpai vamp vadintos, tai Lietuvoje taip pat sklido jas apie jas kalbėta. Ir 1930-aisiais Juras Arno Šaltenis vat, parašė novelę Vampyras, kurioje rašoma jau apie moteris vampyrė šitas femas, fatališkas moteris. Tai toj novelėj jaunas rašytojas Romas Daumantas vaikščiodamas papu sutinka gražią tamsaplaukę teatro artistę Marytę, skaitančią jo knygą to Daumanto Vampyras, kurį jis rašo apie kraują geriančius vampyrus. Pirmąją dalį knygos skaito. Pakalba susižavys tą Marytę, jį užkariauja jį, turi jam kone hipnotizuojantį poveikį, ateina į namus, ančiai citata, koketingai įsmeigė į Romą vampyriškas savo akis, jis šaukė tomis akimis, kvietė, viliojo, svaigino, žiūrėjau, tokios akis, kurios tave hipnotizuoja, tai ateina pas jį į namus, ten sužavė jį, išplėšo kitų moterų portretus iš jo albumo, jis visiškai yra jos pakerėdas, nu, po to, kai jis jau prisižada, aišku, savo amžiną melį, jau galvoja apie vestuves, tai jį palieka, pasijokė ir ahahasa. Buvo sudaužyta vargšo Romo širdis, tada jis parašė galų gale antras savo knygos Vampyras apie kraują geriančios vampyrus dalį. Tai va tokia viena iš retų istorijų vampyras pavadintų. Na, toliau kalbant apie kitus tos realistiškesnius vampyrus, na, tai galų gale tapdavo visos valstybės vampyras, populiariausias lietuviškas valstybinis vampyras, tai buvo, aišku, Lenkija. Nu ir galima citatą pasituoti, tai Lenkų vampyras palaiko savo gyvybę lietuvio krauju ir kaip kiekvienas vampyras šiulpia savo aukos kraują tamsoje, bijodamas dienos šviesos. Nota bene, vampyrai sąžinės neturi ir todėl nekiek nesiseloja, jei jų iššilta paplūdėsi krauju auka, miršta vampyro kraujo troškulio nualinta. Viktoras Biržiška, visai rimtas veikėjas. Siaubas tikrai. Tai tokių politinių lenkiškų vampyrų netruko tada, buvo ir knyga išleista penkių dalių vampyrų naguose, ne vampyrų naguose, už ką apie tai, kaip lietuviai buvo ištrimti į Sibirą ten maždaug. Ir ten viena dalis vadinosi vampyro naguose, kaip ir tam pasakoja Lenkas, aišku, engė tuos lietuvius Sibirė, ten maždaug tas Lenkas yra vampyra. Ne vien Lenkė, bet po to buvo ir Japonija vadinta, pavyzdžiui, vampyru už savo politiką agresyvę ir taip toliau. Na, o kalbant jau apie tuos grinai tradicinius vampyrus, tai čia visgi tik tai vieną tikriausią autorių galima pripaišyti, bent jau man žinau, tai yra visų lietuviškų žanrų modernių pradininkas Justinas Piliponis, kuris ir detektyvus vienas pirmasis pradėjo rašyti, ir siaubo istorijas, ir fantastiką mokslinę. Ir jo yra du kūriniukai tokie, tai pats pirmasis praktiškai visiškai jo kūrinys yra 1927-aisiais žurnale šaltinis publikuotas pirmasis apsakymas Vieną naktį dėdės prietekį. Tai čia toks pseudodokumentinis pasakymas, kur dėdė atpasakojo tikrą istoriją, neva vykusią 19 amžiaus pabaigoje, kaip jis eina į bažnyčią, į mišes ten pėsčiomis, kadangi netoli. Ten atklauso viską, nueina po to alaus šiek tiek išgeria nedaug 4 bokalus ir vakarop grįždamas namo sutinka Vincą. Vincas yra labai keistas, kažkoks tai keistai kvatoja, Vinco rankos yra šaltos, Vincas sako, einam trumpesnį kelią, žinau, čia per pievas, per laukus, skirsim strėvą, per lieptą naują pastatytą, Vincas į griovį stumia kažkaip netyčia liktais norėdamas pagelbėti, liktai norėdamas į nustumti į tą griovį, čia, jis visą šlabės, Vincas veda į naktį kažkur tai pereiti per strėvą upę, prie kurios gimė, Piliponis augo, po to jam kažkaip jau labai keista pradeda darytis, kai galų gale Vincas randa tą lieptą naujai pastatytą, apie kurį dėdė Domas nieko nežino per strėvą, jis ten einant Vincui pradeda žegnoti
viską ir tas Vincas iš tiesų pasirodo, kad yra visai ne Vincas, o kažkokia tai tikrai piktoji dvasia. Ir labai iškeikia Adomą, pavadina avimi berods kvaila, pasijokia ir dingsta tada ir Lieptas, ir Vincas, ir visa kita. Adomas bėga namo ir ten po to tris savaitės karščiuoja visas iš siaubo. Neaišku, tik tai lieka, ar tas Vincas realus, jis buvo gyvas ar negyvas. Na, pas Liponį dažnai būna tokių skilių istorijose nepasakytas. Spėjų, gal negyvas buvo, na, bet neaišku, bet sakyčiau, pirmoji tokia apskritai viena ankstyvesnių lietuviškų modernių siaubo istorijų bandymų. Na, ir veikiausiai galima būtų priskirti gyvųjų numirėlių kategorijai. Na, kita irgi jau visai rimta. Romanas visas, tai 1939 metais to paties Piliponio publikuotas romanas Vampyras iš Brijačių pilies. Na ir ten jau ta knyga taip visiškai kvepia holivudinę tą produkciją ir aukštos, aišku, visokios pilis, scenografija, Italija, grafas vampyras siaučiantis karieta važinėjantis, Cornelius San Diego starti, viliotojas, aistringas, meilužis, nepakartojamas ir taip toliau, iš tiesų, pilna nuotykių, greužiamos panelės, na, galiu citatą. Grovas, tai grafas, pasilenkė ir savo lūpomis įsisiurbė jos lūpas. Veltui jį judino galvas, tenkdamas išsprūsti iš jo glėbio. Tai dar labiau erzino vampyrą. Suspaudė ją taip, kad jos kaulai subraškėjo. Visame kūne jautė skausmą. Apalpo. Ur! Sursgė vampyras, įsmeigdamas nagus į savo paties veidą ir nustebusiomis akimis žiūrėdamas į grofienę. Priklopė prie jos. Vis toks pat laukinis ir baisus, vis dar savo baisime priepolėje pasinėręs, kanibalo ir vampyro priepolėje. Jo pirštai vėl pradėjo šliaužyti jos kaklu. Ir ten toliau dar nuostabiau, galima visko atrasti. Toksai iš tiesų tuo metu tai buvo seksualinės tensijos ir smurto kokteilis gan retas lietuviškoje literatūroje. Netgi Piliponio standartais, juolab, kad jis ten netaip senai prisikinėjo, kad daugiau tokios pornografijos neberašys ir dabar viskas bus tik tai kataklikiškai gražiai. Na, ir tokia knyga pasirodė, vienintelis tikriausiai pilnas romanas su kažkokiais vampyro prieskoniais, bet po to galiausiai pasirodė, kad vuolia staikmina, kad tas grafas tikrai visai nebuvo vampyras, o buvo tiesiog labai keistas ir ligotas žmogutis. Bet meilė viską išgydo. Tai ar jeigu taip sekant Natalijos na tokia papasakotų būdų skaityti šitus pasakojimus apie vampyrus, tai ar gali būti tada, kad tas pirmas pasakojimas, kur Vincukas ir Adomas ėjo per Lieptą, kad ten tokia kaip ir homofobija užkoduota? Nu, čia kas skaita, tai žino. Nu, homofobija, čia jeigu jauti fobiją tave norinčioms pribaigti piktosioms dvasioms, tada tikriausiai tai vis tiek tai buvo Vincas, taip sakant, to domo pažįstamas. Tai dažniausiai tie gyvėjai, čia labiau tai folkloriniai dalykai, visgi tie gyvėjai numirėlį jų porai, tai visų pirma jie lankydavo pažįstamus savo. Grįždavo pas gyvenęs, pas mylimuosius, pas draugus, tai čia irgi maždaug sutiko savo pažįstamą, o po to tas pažįstamas, na, kažkaip netaip atrodo ir atrodo, kad tau lygtais galvą nusuk nori čia iš tiesų. Tai čia gal kaip tik yra tokia baimė artimo, kad negali žinot, ką kartais gali tau pasiūlyti tavo kaimynas netikėtai. Mhm. Tai baimė išdavystės baimė. Ok, o tai koks jūsų mėgstamiausias kūrinys apie vampyrus? Ką galėtumėt parekomenduoti mūsų klausytojams? Na, Audrius, tai Piliponį rekomenduoju. aš Piliponio labai nerekomenduoju skaityti, nes tai yra labai, labai sunkus, sunkiai skaitomas autorius su daug loginių
gramatinių ir kitokių šuolių keistų. Na, bet jeigu jau jie mėsi jo skaityti, kažką įdomaus gali rasti. Aš pas ten matyti iš kinematografinės pusės rekomenduočiau, tai aišku, klasiką Murnau Nosferatu pažiūrėti, bet po to būtinai pažiūrėti kitą filmą In the Shadow of a Vampire, kuris kaip ir žaidžia su vampyriškais tropais ir žaidžia su šito pačio Murnau filmo legenda, jis rodo tame filme, kaip Murnau kūrė filmą Nosferatu ir žaidžia su tokia paplitus miesto mitu, kad aktorius Maksas Šrekas vaidinęs Nosferatu iš tiesų nebuvo joks tai, nevaidino to Nosferatu, iš tiesų susirado tą tikrą vampyrą Murnau ir jį filmavo. Ir ten apsiveršė taip tam filme visai klodį. Iš tiesų pasirodo, kad gal tas vampyras yra visai žmogiškas, o čia iš tiesų tas Murnau režisierius yra labiau vampyriškas, kuris čia nori išsirpti tų aktorių, taip sakant, gyvasti su ta kino kamera, kas, na, visi žinom, kad fotoaparatai mėgsta sielą vokti ir panašiai, ir paversti juos kaip tik užfiksuoti tuos aktorius juostoje ir priversti juos gyventi amžiną gyvenimą, filmo legendai, o ne vampyras, taip sakant, kuris turėtų gyventi tam šiną gyvenimą. Tai va tokia dialogija filmų, kurie, man atrodo, puikiai eina kartu, jos skiria beveik ten 80-90 metų. 80. Aš tai turbūt dar pasiūlyčiau įterpti trečią filmą iš tą seką, kurią Audrius tik siūlė. Ir yra Vernerio Herzogo filmas, kuris beveik pažodžiui perfilmuoja Murnau, bet su keliom reikšmingom tokiam, su keliais reikšmingais nuokrypiais. Bet dar ir todėl norėčiau jį rekomenduoti, nes tai filmas, kuriame, per kurį mes labai gerai galime pamatyti, o ką reiškia vėlgi mąstyti apie netrivialią genealogiją šeimą, na, pavyzdžiui, kinematografinę šeimą. Štai Werneris Herzogas masto apie tai, o kasgi jo kinematografinė šeima. Ir jis susiduria su viena reikšminga problema, kad jis po antro pasaulinio karo kartos menininkas, kinematografas, jis labai sunkiai suranda savo kinematografinius tėvus, kai iš ko gali mokytis. Nes kinematografiniai tėvai, jie labai pažymėti ideologijos. Jie praktiškai visi bendradarbiavo su naciais. Motinų beveik nebuvo. Ta, kuri buvo ir apie kurią mes žinome, darė lygiai taip pat. Tai ir aš turiu mintį Lenner Fenštai. Ir tada gaunasi, kad savo kinematografinės šeimos tu gali ieškoti kažkur kitur, netiesiogiai. Ir tas netiesiogiai kaip tik ir buvo Murnau karta, tie ankstyvieji ekspresionistai, kurie nemaža dalim išvažiavo iš Vokietijos kaip tik tada, kai Hitleris ateina į valdžią. Ir štai savo tokio kinematografinio tapatumo tu ieškai ne per atrodytų tokią tiesioginę liniją mokinių ir mokytojų, o susirandi per galvą kartos ir gaunasi, kuris savo tokios giminystės, autorystės, meninio bendrumo formos, kurios gaunasi, kad minta tuo pačiu kinematografiniu krauju, tu tiesiog pažodžiu atkartoji sceną po scenos, bet kartu tu tai darai tokiu būdu, kuris tavęs nesieja su vat, ką tik tai buvusia ir tau neįmanoma sietas kartą. Tai čia šitas toks rimtas dalykas būtų, nes ir Herzogas rimtas, ir Murnau rimti, tai čia viskas taip visai rimta. O nerimtas siūlymas būtų pažiūrėti 75 metų miuziklą, kuris vadinasi The Rocky Horror Picture Show. Tai yra visų įmanomų tam momentui siaubo vaidmenų, vaizdinių parodija. Ir parodija jokinga, miuziklas, filmas kultinis, po to, kai jis pasirodė, buvo organizuojamos naktinės peržiūros, kai žiūrovai žinodavo, kada jie turi
pakelti kokį daiktą visi turėdami ir pamojuoti, arba išleisti garsą, arba kartu pasakyti vienu balsu kažkokią repliką, kurią jie girdė šitame filme. Tai smagiam vakarui tikrai rekomenduočiau. Ačiū už rekomendacijas ir na, ačiū už pokalbį. Aš pati, nors esu ten siaubo tokia visai mėgėja, tokių išgirdau įdomių ir netikėtų interpretacijų, tai tikrai didelis dėkui abiems pašnekovams. Ačiū, kad klausėtės. Su jumis buvau aš, Eglė, mano kolegė Rūta, Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto profesorė Natalija Arlauskaitė ir daktaras Audrius Dambrauskas. Mūsų klausytis galite Spotify, iTunes ir YouTube platformose. Jei klausantis jums kilo minčių, idėjų, pastebėjimų ar klausimų, kviečiame jais dalintis ir rašyti mums elektroniniu paštu info@lituanikon.lt. Iki kito susiklausimo.